Sveiki sugrįžę į Orakulas Bet-Race turnyrą. Važiuojam ir pakalbėsim. Šiandien važiuojame į Kauną, kur Kauno Žalgiris susitinka su Belgrado Partizanu. Kauniečiai kaip niekada arti pirmosios savo pergalės Eurolygos top 16 etape. Išanalizavus paskutinius kelis kauniečių pasirodymus, jaučiasi, kad komanda tikrai yra pajėgi kovoti su Eurolygos top 16 vidutiniokais ir tikrai yra pakankamai pajėgi palaužti savo grupės outsiderius namų aikštelėje. Aš manau, kad po atkaklios kovos kauniečiai išves pergalę ir tai neturėtų būti paskutinė kauniečių pergalė šiame Eurolygos top 16 etape. Labai svarbios rungtynės vyks Stambule, kur Fenerbahče susigrums su Vitorijos Caja komanda. Fenerbahče sugebėjo iškovoti tik tai vieną pergalę per pirmus Eurolygos turus ir šios rungtynės Stambulo komandai yra lemtingos. Aš manau, kad Linas Kleiza sužais rezultatyvias rungtynės ir Fenerbahče iškovos pergalę. Malagos Unikacha prieš Atėnų Panathinaikos. Išanalizavus keletą paskutinių turų, matosi, kad Malagos klubas vis dėlto neturi galimybių grumtis su pagrindiniais Eurolygos grandais ir Atėnų Panathinaikosas, kurie demonstruoja tikrai gerą komandinį krepšinį, turėtų išsivežti pergalę iš Malagos. Krasnodaro Lokomotyvas su Simu Jasaičiu ir Mantu Kalniečiu susitinka su Madrido Realu ir Krasnodaro ekipai, kuri labai neblogai rungtyniauja prieš grupės outsiderius ir vidutiniokus, laimėti prieš Madrido Realą šansų nėra. Madrido Realas laimės ir laimės nemažą persvarą.